Sveiki, gerbiami ir gerbiamosios Turgaus medžioklių žiūrovėliai. Šiandieną toks įdomus miglotas rytas, štai pusė aštuonių. Ir aš su Gabrielium, taip, aš ne vienas, Gabrielius atvyko net iš Kauno pamedžioti turguje. Ir štai mes jau čia. Pelkėtas ir tešlinėtas kelias. Vakar buvo gausų lietaus. Ir dėl to šiek tiek buvo neramu, kad turgus iš vis nesusirinks, bet šiek tiek turginukų atvažiavo. Štai čia matote antrą tą baraklynų jau pusę. Mes su Gabrielium žengiam čionainas. Ir mamma mia, turgaus čia iš viso susirinkė labai minimaliai. Štai kiek daug tuščios vietos. Turginukai pabijojo lietaus, aišku, galvojo, kad čia ir iš ryto smarkiai lis, tad vat, niekas iš čia buvusių ir tų, kurie turėjo būti, neatvažiavo, štai žmonės eina, nieko nesupranta, sako, nu kur tas turgus? Nu, bet turgus yra vis dėlto, čia tik pats turgos pakraštys, dar viskas skendė miglose, o mes su Gabrielium žygiuojam štai pirmin. Nu ir štai pirmiausias taškas, kurį aplankėme jau taip rimčiau, tai yra būtent Dainiaus Hibrantas čia priekiauja, štai tai jisai dar kraustosi ir mes jau vat iš karto dėžėse randam įdomių dalykų, kokie va štai įdomų valdiklį iš Hori skirtą PlayStation'ams. Gabrieliaus rankose jau šūsnis ausinių. Na o neužilgo prie mūsų prisijungia ir arkadų meistras Renatas. Nu ir subūrė tokią medžiotojų triadą, mes patraukime į žaislų skyrių. Na, šitame žaislų skyriuje kartais eina rasti įdomių dalykėlių. Štai, pavyzdžiui, Batmanai ir kitus kolekcijos dalykėlis. Štai, pavyzdžiui, Modestui Spider-Man princesė. Na, o čia gal kažkam patinka to istorija. Ir štai koks žaisliukas Renatas irgi rado kai ką įdomaus. Paimčiau tau Batmaną ir kitus kolekcijos, bet į raidą užims, tai manau, tau nepatiktų. Nu ir kol Renatas ramiai rausėsi po maitinimo blokus, aš kilstelėjau kamerą aukštyn. Ir oh my god! O video, mes čia žvalgomėms ir žiūrėk, praeitą turgų pareklamavai ir nebėr tuo marinatą. Renats rausas ir rada sužaluotą turklį, švederis nupjovis ronką. Bet senoviškas. Kur pica? Kur pica jo. Ko bunga? Dar viens irgi. Po traumas. Be ronkų. Abrachijas. Čia atėjome į kitą vietelę. Štai VTech fotoaparatas vaikams, kurį ko gero jau matau kelintą turgų iš eilės. O kas, kai matosi pro jo okuliarą? Šilelis. O čia atėjome pas vieną gerą pardavėją, kurį dažnai parodau per savo video. Tačiau jo paties dabar nėra šioje vietoje. Apžiūrime žaidimus, nes prieitą turgų čia pastebėjau tik montuodamas video, kad buvo ir GameCube žaidimas. Deja, jau šį kartą jo, kaip matote, čia nebėra. Na, bet yra kažkokių įdomių statulėlių iš Marvel ir raudonas dviratis, su kuriuo galėtume važiuoti į turgų. Na, dar kartą praneršėm tuos žaidimus, vildamėsi, kad yra užkrautas tas GameCube žaidimas, tačiau ne, jo čia nebėra. Na, o čia Gabrieliaus rankose yra toks įdomus pultelis, kaip distancinis, kaip kažkas, nesupratome nuo ko jis, o šalia esančiame krepšyje netgi du silver pulteliai buvo su buzeriais. Kainos nepaklausime, tiek jau to. Na, o čia grįžome atgal prie Dainiaus Hebros ir matome puikiai panaudotą pultelį. Gabrieliaus rankose kažkas iš Apple. Tai va, čia Gabrielius ieško gerų dalykėlių, o mano akį vis traukia šitie PlayStation'ai. Toks va, įdomus apklijuotas lipdukais. Modelis 75000. Atidarau dangtį ir olela, čia jau spindelis palaužytas, štai šviečiasi gumelės ir dar viena plasmasiukė yra neišlaužta.
Na, diskui tas labai daug įtakos neturi, tiesiog tai toks kaip kosmetinis akį raižantis dalykas. O čia dar senesnis modelis, 5000-inis. Tai čia bus ko gero lazeris su antivibracinė plokštelė, o čia dar ir diskas, bonusas. Taip, čia tas lazeris, vat matote, čia spindelis labai geros būklės, bet vat po lazeriu yra tokia plastiko plokštelė, kuri tipo turi sumažinti disko sukimo vibracijas ir taip mažiau įtakoti lazerį. Nu, bet kiek žinau, nelabai tas padėjo būtent tiems lazerių modeliams ir vis tiek jie buvo labai jautrus. Štai koks PlayStation 3 super slimas kamufliažinis. Atidarome diskų trėjų ir, o kiek čia dulkių. Gabrielius netrodo susižavėjęs. Na, tačiau aš esu susižavėjęs šito PlayStation pirmuku. Ach, jau mačiau ir prieitą turgų, bet čia labai geras spindelis dar. 9000-inis modelis, kas reiškia, kad šitas PlayStation Fat yra vienas iš paskutinių savo kartos modelių. Ir lazeris dar būti gali visai geros būklės. Durelės neusidaro, mygtukas užstrigęs, bandau jį švelniai glostyti ir tokiu būdu šitie mygtukai atšoka, išsilaisvina nuo abrazyvinių dalelių. Tačiau ne šį kartą šitas triukas visiškai neveikia. Renato rankose PlayStation ausinės, turgus į pabaigą, na ir kągis, atėjo laikas jau visiems skirstytis. Pana Renata, ačiū už kompaniją. Nu, ir mes maunam dar su Gabrieliu toliau. Iki. Testuojam daiktus, Gabrielius prie PlayStation 3 rastą turgui už 10 eurų. Prijungi pelę. Kiek tu, Gabrieliau, mokėjai už pelę? Sunku pasakyti, bet jei taip vertinam, tai PlayStation'as pelė ir ausinės kainavo 25 eurai. Aišku, ausinėm trūksta pagalvėlių. Bet atrodo nenaudotos. Cool. Ir žodžiu, dabar su pelė štai Gabrielius gal pavaldyti PlayStation... Vo. Na, prašau, pusiaukata. Nice. O, kiek čia visko. A, bet FIFA fans. Mano mėgėjas, va, tai turi sudaužę pultelį, konsolės nebenaudoja. Tai būtent, būtent. Nu, aišku, prijungim ir pultelį patestavimui. Dabar dėsam diskiuką ir išbandysim, ar diskas tokis ok. Radom prie ausinių dovanų mikrofoną, bet mikrofons prie tų ausinių jau yra integruots. Pajungtas. Tai ačiū Dainiaus Hebrai. O dabar dėsam žaidimuką. Taip, pilnytė veikia. Ok, ir matau, kad diskasukis irgi veikia, nes mes turim Max Payne. Nu, čia mes valom Gabrieliaus rastą, nerastą, o atsivežtą PlayStation 3. Tačiau jisai turgui rado puikiausi PlayStation 3 Super Slim už 10 euriukų, bet mes patvarkysim ir jo PlayStation 3 Super Slimuką, kuris atsivežė pas manęs dėl USB lizdo. HDMI, ačiū Gabrieliau, lizdą sulūžimą, sakykim taip, nes čia, kaip matotis, yra du groundo pointai, taškai, ir jis yra tarsi išlaužtas, va, jisai linguojasi. Kas svarbiausia, kad nėra pažeisti, va, tie patys duomenų jau data kontaktai, tai uždėsiu čia du taškus, prilituosiu šitą visą USB lizdą, nu ir aišku, pirmas įk gyvenime keisiu termopastą, tai gerai, kad esu nusipirkęs jau iš Čainas, tai vo, čia viską tą nuvalysiu, nes jau yra gana taip gerokai sukietėjus. Nu, ir pakeisimo, Gabrielius tenais kosėjai, nes valo dulkis vonioj. Kaip nusprendėm tašką dėti? Taškelis. Gerai, pasižiūrim, kaip čia trykš. O, aha. Per patį centrą dedu tašką, ne? Gerai. Didelį? Ištenka, jau čia per daug. Gerai. Mažesnį, o čia mažiuką darai? Žengai mažesnį taškiuką. Čia mažiuką, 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 mažiuką tašką. Tokį. Jo. Už. Kaip daug čia visko išsitrieškia. Ir čia buvo pirmasis mano experience su termopasta. Jis sakėm, su Gabrieliu nedarysim jokių iksų, nieką tiesiog uždėsim taip, kaip susileis, taip ir bus. Ir bus viskas gerai, kaip Gabrielis sakė.
Unsegiu tą darbą daręs, tai aš pasitikonu. Nu ir va, pirmasis mano termopastos skaitimo blins. Nu, Gabrielis man patarė, sakė, tašką dėti per centrą yra pats geriausias dalykas, ne Gabrieliu? Tai va, ir aš paklausiau, ir čia Gabrieliaus konsolė, kaip jis sako, taip padarysim. Dabar jau dėsim visą tą nuvalytą štai gražiai ir ant galo dar pratestuosim. Oi, per stipriai. Gabrielius bando dar sutvirtinti USB lizdų įkišimą, nes per dažną naudojimą šitie dalykai išsilanksto ir po to įkiši USB ir ten kaip... Kaip į nieką, sakykime, kaip į nebūtį. Va, dar Gabrielis ir patikrins, kaip viskas čia susiri... O, jau girdėjos net, kad jie su trenksmu. Laikus už laidelį. Nice. Ui, termopasta, žiūrėk, nukrito. What a mess. Nu, bet nieką, mes jau servetėlį šitą ir viską išvalysim. Nu va, bet nieką, visą mes pašalinta ir dabar čia švaru gražu. Dabar jau dėsim dangtuką ir tvarkysim PlayStation'uką. Paust šitą. Nu, pirma, jungim gal, a ne? Gerai. Interatorius, o. Nu, tiek surinkom, tiek veik. O, žiūrėk, kur dūmai. Iš kur tie dūmai čia? Nu va, Gabrielius bando uždėti... Nefilvok dar, kai baigsiu uždėti. Čia pat įdomiausia vieta dabar. Bando nugalėti detalę va tą apdailos. Ir jam puikiai pasisekė. Kaip matėt, PlayStation trečiukas puikiausiai veikia. Nes iš pradžių biškį mumis išgazdina, dūmų biškį išmetė. Bet galų gale viskas ok. Ir lazeris gerai dirb, ir viską. Čia tik betrūks tos vienos apdailos, nes tokį jau turgui paėmė Gabrielius. Ir viskas. Ir mes visai pamiršom parodyti turgaus radinius, tai būtent dabar tuom užsimsim. Nu va, Gabrielius jau krausto savo turtą rastą šiandien turgui. Štai Halo 3. ODST, nežinau, ką tas reiškia. Gal Gabrielius žin. Ką tas reiškia? Oi, tikrai nežinau. Nežinau, mes nesinau. Žinau, kad konsolė va šita su tokiu pat. Aha, čia Gabrielius yra atvežęs konsolį, kurios dar irgi nėra tikrinis. Bet čia tokį visą irgi su lipdukais apklijuota. Įdomus irgi variants. Ir aišku, Gabrielius vat iš turgaus dar prisirinka visokiausių ausinių. O dar koks ausinis be paminkšinimų, kaip sakai, čia tokį hardcore ausidėti, kad ir ausis neskaudėtų. Nu ir kas dar ištašęs? Pelija. Čia mums netgi turgui pardavės iš Dainiaus Hebris sakė, kad patys geriausias pelis. Vos tik paėmė pažaistinom ir jau nebepaleidė iš rankų. Iš kart profesionals. Nu. Šia metas jau patiek buvo geras, kad prisiklyjavo prie pelies. Čia kažkas nenorėjo iš vis paleisti. Visiškai. Na ir dar čia nuo garyčių gavom. Prie ausinių tiesiog buvo mikrofonas. Tai va. Kibės. Nu va, toks Gabrieliaus tokie radiniai. PlayStation 3. Už 10 euriukų su lygom. Ir veikiantis. Nu ir visa kita tiesiog bus ko gero veikiantis, net diskai nėra labai subraižyti, viskas normaliai. Nu va, Gabrielius jau susikrovė savo turtą, dabar aš parodysiu, ką radau. Aš galiu gal perimti. Ne, okei, aš taip esu pratis. Čia Gabrielius norėjo man padėti pafilmuoti, bet aš jau pratis su vienu ranku makaluotis, tai va, ištrauksiu viską, ką aš šiandien turgui. Tai PlayStation 2 pultelis, AV kabelis ir paėmiau tą, kur matėt irgi per video. Nežinau, jau prieitą sekmadienį aš jį mačiau, bet nepirkau. O šį sekmadienį sakau, nu reik paimt tą nelaimėlį. Ypač, kad serija yra 9000, tai dar galbūt nelabai išdros lazeris. Išvalysiu, išskalbsiu, pažiūrėsim. Bet čia jau kitam kartui. Nu, dar ką aš čia paėmiau. Aišku, kaip PlayStation imti be pulteliaus. Nu reikia pulteliaus. Tai ir pultelis bus į komplektą. O kas toliau? Ir pats pamiršau, ai, visokių dar AV kabelių paprastų zelitonams, NES-ui tinkančių. Čia dar va tų pačių kabelių irgi. Ir dar tų pačių kabelių. Kai jau pirkti, pirkti. Ai, čia dar C jungtis kažkokią USB pasimiau telefonui krauti tinkantis. Nu ir dar paėmiau vieną PlayStation 2 dar neardytą, slimuką. O modeliuks štai mato 7.5. Nu, toks švaresnis atrodo, čia aišku dabar dar nėra visai švarus, bet palyginti kaip turgui visai dar pusė bieso būklė,
nepridulkės, kas svarbiausia, smarkiai vidus, o ir lazerio skyrius visai dar švariai atrodantis. Nu, dabar ne, bet kai išvalysiu bus. Tai dar ir... Lyginant su kitais turgaus variantais, tai čia švarus. Taip, taip, Gabrielis teisingai man čia papildi. Čia dar ir kompaktas yra tame, bet lazeris daro visai nieką ir pats spindelis neišlaužyts, kas svarbiausia. Tai manykiam gal užsikurs tas PlayStations. Nu ir viskas, va tokie radinukai, dar vienas kabelis buvo tašiai. Tai mano va tokie radinukai, konsolis išėjo, net nepamenu, po 7 liktai eurus. 7 šitą, man atrodo, reikia 7. Kažkas maždaug. Tai už viską aš čia sumokėjau apie 20 su viršum eurų. 25 gal ar daugiau. Nebatsimenu dabar tiksliai tų sumų, nes daug tų kabeliukų čia buvo visokiausių. Va ir štai tiek tų radinukų, o dabar mes su Gabrielium eisim biškį pažaist kai ką. Nu, su Gabrieliu, kaip sakiau, mes turim dar vieną misiją. Misiją, kurios norėjo Gabrielius, tai pereiti... Ką norėjai pereiti? Teenage Mutant Ninja Turtles, trečią dalį. Ant originalaus hardware. Tai. Čia dar, žinok, man turbūt reikia paskaityti instrukciją, naudojimo, kaip dedasi. Yes. Tai dabar paspausta, ne? Taip. Opa. Nu ir dabar tu jau sujunginėsam viską. Ne? Opa. Jungam. Yes. Ir mes dabar žiūrėsim turklius žaisiam. Visą žaidimą turim pereiti su Gabrieliumi. Nes Gabrieliaus misija viena yra tokia čia atvažiavus, pereiti turtles. Nu, Gabrieliau, kad nemuštumėm viens kitą. Yes. Kava banga. Nu, katras tavo mėgstamiausias? Jau parinktas. Gerai, tada aš pasiimsiu Rafael, nes su Rafael labai gertas prijoms. Gerai. Aš žiūrom filmuk. Eilinė diena paplūdimi. Ir taip toliau susitiksim žaidimo pabaigoj. Yeah. Mes nugalėjom. Mes išėjom turtlius per original. Gabrielis jau ražos. Mes gražinom Manhattaną į atgal į vandenyną. Televizorius žiaurė mirks, čia kineskops, tai čia niek nuostabaus. Ir jeho. Nu, misija įvykdyta. Kova banga. Hei, hei. Jau, Gabrielis sako, kad Lietuvos vaikai šito nematė. Nepatyrė čia tokių jausmų, va. Kad daryt šitą, įdė disketį, va, geltoną disketį iš viršaus. O mes dabar, būdami senoliai, jau perėjom original hardware. Nu kągis, ačiū tau, Gabrieliau, kad aplankėjai, kad pažaidėm. Ačiū, kad priėmė, leidai pamedžiot kartu. Visat maloniai prašom ir kitą žaidimą, ką eisam? Kitą žaidimą? O aš nežinau, Chip and Dale gal antrą dalį? Yes, antrą dalį būtent. Gerai. Okei, okay, tai laimingai tau parvykti. Ačiū labai. Iki. Iki. Na, o jums gerbiamieji žiūrovai ir gerbiamas žiūrovėlės, dėkoju, kad pabuvot kartu ir iki kitų kartų. Iki!